niekad nėra per vėlų tapti profesionaliu mėlynių miau gerėju. Ir vat štai, matome visus mėlynių miau jūrą. Mėlynių miau mėgėjus. Pažiūrėkit, jie visi kaip turtingai apsirengę. Jie vaikšta ant vandens kaip Jėzus. Čia ne vanduo. Čia ne vanduo. Čia mano myžalas. Žinot, kas iš tikro yra? Čia yra... Kaip? Čia yra tik tai vienas raktas. Ei. Į visus komponentus. Čia yra... Mėlynių miau. Man neleido parinkt. Tai va, taip, čia matome Walter White'ą. 4 iš 5 ekspertų sutinka su susiekimu. Visų pirma, Fortnite'o stormas atkeliauja. O žinot, kam yra laikas? Yra laikas juodas ekranas atsigerti mėlynių miau. Štai šitoj vietoje aš sakyčiau, kad laikas tapti kiaušinuku. Kodėl? Pilkas vaizdas. Game has ended. Viso nebeliko. Gustai? O ne. Man rodos, Gustas iškeliavo į šešėlių realmą.